Šioje pamokoje pakalbėsime apie kūrybišką asmenybę ir esminius momentus, kurie lemia kūrybos rezultatą. Tai šios paskaitos temos veiksniai susiję kūrybišką asmenybę, kuo kūrybiškas žmogus skiriasi nuo kūrenčio ir kaip mes reaguojame į problemą. Anksčiau kalbėjome pagrindinius veiksnius, kurie lemia kūrybos rezultatą ir dešinėje pusėje matom tie veiksniai, kurie priklauso kūrybiškai asmenybei. Pirmas svarbi veiksnių grupė tai yra, kaip jau buvo anksčiau minėta, kūrybiškas rezultatas. Tai yra žmogaus kūrėjo gebėjimai, įgūdžiai, patirtis, intuicija, vaizduoti. Antras svarbus veiksnys tai yra valdymas. Kaip žmogus kūrėjas valdo kūrybos procesą. Ir vienas iš svarbiausių momentų tai yra kūrėjo turimi tikslai, siekiai, uždaviniai, planai, aistra ir taip toliau. Tai yra tas pagrindas, kas žmogų veda pirmin. Tai taip pat svarbus motyvai, kokie būtent dalykai skatina žmogų kurti. Toliau gebėjimai, tai yra gebėjimai valdyti procesą. Svarbios taip pat emocijos, jausmai. Jeigu žmogus yra apimtas neigiamų emocijų, pykčio, baimės, tai kūrybos procesas bus, suprantama, neypatingai geras. Toliau svarbi valia, gebėjimas prisiversti, net kai nėra nuotaikos dirbti ir panašiai. Dispozicijos tai yra nuostatos, įsitikinimai ir kiti dalykai, kurie yra iš vaikystės suformuoti ir visą gyvenimą besiformuojantis tokie dalykai, kurie veikia žmogų ir lemia, ar žmogus bus kūrybiškas ir kaip jisai kūrė panašiai. Svarbi taip pat savivertė, kaip žmogus vertina save, ar jis laiko save kūrybišką ar nekūrybišką ir taip toliau. Pasitikėjimas savim be abejo svarbus momentas. Toliau metodai ir strategijos. Tai yra tokie, galima sakyti, įrankiai, proto ir kiti, kurie padeda sustiprinti kūrybos potencialą keletą kartų. Apie tos metodus mes kalbėsime atskiroj pamokoje. Vertinimas. Kaip žmogus vertina ir ne tik patį galutinį rezultatą, bet ir pačią kūrybos eigą. Ir galbūt kūrėjai, kaip žinot, kartais sunaikina savo kūrinius, net nepabaigusius ir taip toliau. Jeigu jie įvertina, kad tai yra, sakysim, šlamštas ar panašiai. Na, ir prie valdymo galima priskirti ir visus nurodymus kitų žmonių įtaką, kas taip pat lemia kūrybos rezultatą. Didelė veiksnių grupė tai yra kūrėjo savybės. Psichologinė literatūroje yra aibė bruožų, savybių, kokiomis pasižymi kūrėjai. Aš išskiriau tris pagrindinės tokias blokus, dalis, kurias galima būtų sugrupuoti visas kūrėjo savybės. Tai tvirtumas, lankstumas ir inversiškumas. Prie tvirtumo galim priskirti tam tikras valios savybės. Čia matot surašytas atkaklumas, darbštumas, ištvermingumas, disciplina, reiklumas, dėmesio koncentracija, autonomiškumas, tai yra gebėjimas atsispirti, būti savarankiškam ir gebėjimas atidėti atlygį. Tai yra tam tikra savybių grupė, kuri padeda žmogui, kuriai atsispirti išoriniam spaudimui, atkakliai pasiekti rezultatą. Nes kūrybos procesas neretai trunka ne vieną dieną, kartais metus, o kartais net ir visą gyvenimą. Kita svarbi grupė yra gebėjimas lankščiai reaguoti į aplinką, į tai, ką žmogus kuria.
Ir tokios savybės kaip žaismingumas, humoro jausmas, tolerancija ir taip pat nu, asimetriškų dalykų, reiškinių prieimimas turi didelės reikšmės tam kūrybos visam procesui ir visam kūrėjo gyvenimui. Prie inversiškumo galima priskirti žmogaus originalumą, atvirumą, emocinį jautrumą, egocentrizmą. Tai yra toks dalykas, kai žmogus susikoncentravęs daugiau į save, ne į kitus, kai tenkina savo poreikius, nepaisydamas kitų, galbūt net ir didelio pasipriešinimo. Tai padeda žmogui, kūrėjui pasiekti didelių rezultatų ir padaryti didelius darbus. Ir svarbus taip pat ryšys su pasąmonė. Bent jau meno srityje ir galbūt net ir moksle būna atveju, kada didelės problemas padeda išspręsti pasąmonė. Sapnai, atsipalaidavimas, meditacija ir kiti dalykai. Ir dar viena grupė veiksnių tai yra energija. Kokia žmogus turi energijos, kiek jis turi energijos. Tas energijos kiekis, kaip automobilio kurio bakas, yra priklauso nuo nuotaikos, sveikatos, žmogaus pajėgumo ir psichologinės, emocinės kitokios būsenos. Jeigu būsena yra bloga, žmogus neturi energijos, gali jis neturėti energijos kurti ir panašiai. Bet tai kartais žmogus turi kūrybinės energijos tiek, kad gali dirbti kelias paras nesustodamas. Ir svarbus momentas yra tai, norėčiau pabrėžti, kad atkreiptume dėmesį į tai, kad žmogus gali būti kūrybingas, bet nieko nesukurti. Kitas žmogus gali būti mažiau kūrybingas, mažiau turėti talentų, gebėjimų ir dar ką nors, bet jisai sukuria žymiai didesnius kūrinius, negu, nu, kaip sakant, tokie vaikščiantys genijai. Jeigu pažiūrėtume į schemą, tai kūrybingo žmogaus veiksniai yra būtent potencialas. Jis galbūt tokią potenciją, kūrybinę potencialą turi labai didelį. Turi tam tikrų savybių, bet kažkodėl nesukuria. Kūrintis žmogus, jo veiksnių puokštė yra žymiai didesnė. Jis yra, turi ir tikslų, motyvų ir taip toliau. Energijos reikiamų savybių, galbūt mažiau potencialo, bet jeigu jis naudoja efektyvius metodus, jo potencialas yra keletą kartų didesnis už žymiai kūrybingesnį žmogų. Ir, sakysim, jeigu pažvelgtume į nesiniai mirusį Steve Jobsą, tai jo tikslai visuomet buvo grandioziniai, globalus, maksimalus, didžiuliai, apimantis visą pasaulį. Motyvai, na, tikrai jis nesiekė užsidirbti pinigų. Jo tikslai buvo motyvai pakeisti pasaulį, duoti žmonėm tų daiktų, tų prietaisų, kurie yra būtini, kad pagerėtų jų, patobulėtų tas pasaulis. Ir taip toliau. Ir jeigu pažvelgtumėt į kitų žmonių motyvus, tikslus, pastebėtumėt, kad tie žmonės, kurie pasiekė didelių rezultatų, sukuria generius produktus, puikius kūrinius, jų tikslai yra nu, tokie humaniški, apimantis, netgi maksimalus, išeinantis už netgi žmogaus galimybių ribų. Vat būtent tokių tikslų, jeigu sieksit, tai pasieksit didelių rezultatų. Kaip mes reaguojame į nepalankę situaciją, į problemas, į negerovės, tai, kas aplinkui yra neigiama mūsų pasaulyje. Ir kai kurie žmonės prisitaiko, jie sugeba pakeisti savo gyvenimą, savo gebėjimus, įgūdžius, mokėjimus ir taip toliau ir turi rezultate gerą gyvenimą. Bet didelė dalis neprisitaiko prie esamos situacijos, prie to pasaulio, kuriame gyvena. Ir čia iš čia galimi du keliai. Arba vienas tai susitaiko ir kenčia. Pastebėsi, daugelis žmonių dejuoja, bet nieko nedaro.
kiti nesusitaiko. Tie nesusitaikantis vėlgi skiriasi į dvi grupės. Į tie, kurie kuria ir tie, kurie greuna. Tai yra destruktyvus ir kūrybiški, ir kuriantys žmonės. Pažiūrėkit, kokioje savo situacijoje esate. Suprantama, ne vienas žmogus, ypač šiuolaikiniame pasaulyje, nedirba vienas, netgi jeigu jis ir užsidaręs dirba savo dirbtuvėse ar laboratorijose. Daugelis kūrinių kuriami grupėse, tos grupės įeina į organizacijas, organizacijos suteikia sąlygas, finansus, galimybės ir taip toliau. Ta organizacija įeina į didesnės struktūras, ir vyriausybės organizacijos, galbūt ar verslo struktūras, kompanijos pasaulinės ir taip toliau. Na ir galiausiai žmonija. Šiuolaikinis pasaulis tai yra globalių ryšių ir didelių komunikacinių galimybių laikmetis. Ir internetas, elektroninis paštas ir kitos galimybės atveria tokius dalykus, kad galima kurti netgi būnant vienam ar kitam pasaulio krašte ir mobilios grupės, kompanijos, bendrovės ir taip toliau. Apibendrinant, galima pasakyti, kad kūrinti asmenybę pasižymi dideliu kūrybiniu potencialu, kurį panaudoja valdydama kūrybos procesą. Tokia asmenybė turi aiškius tikslus, pasitiki savimi ir patiria kūrybos džiaugsmą. Taip pat jį pasižymi charakterio tvirtumu, elgesio lankstumu, originalumu, tolerancija, nežinomybei kitiems žmonėms ir panašiai. Tokia asmenybė taip pat yra labai energinga ir aktyvi. Kuriantis žmogus nevengia problemų, dažnai net specialiai jų ieško. Pastebėsit, kad netgi daugelis mokslininkų ar menininkų, jeigu nekuria, tai ieško, kas yra negerai ir ką reikėtų dar pakeisti, patobulinti. Ir taip jie tobulina visto mūsų gyvenimą. Ir galiausiai užduotis. Įvertinkite savo asmenybės savybės ir palyginkite su kuriančios asmenybės bruožais. Ir pamastykite ir panalizuokite, kaip jūs reaguojate į aplinkui esančias problemas. Dėkui.